Chujoviausia laida. Sveikas, Seni. Mano erdvėlaivį tarp galaktiniai marozai nusprogdino. Tai ką turiu pasiūlyt? Rinki, seneliumbai. Tokį turiu. Tokį. Dar tokį. Seni, man neapsimoka. Šitos erdvėlaivius prie šipzį galiu per pus pigiau nuspirkt. Šipzį. Ei, tarp galaktiniai marozai, paragaukit amerikietiškų lazerių. O ką daro šis mygtukas? O, ne, čia reklama? Prašau, tik ne reklamos. O, visai neblogos ausinės. Ai, čia šipzį reklama. Gerai, nu, gerai, jau supratau. Kur čia spaus, kad užsisakytas prekes? Gerai, aš jau supratau, aš jau noriu nusipirkt. Ai, reikia nuorodą apačioje paspaust. Chujoviausia laida. Ką tu gero, kentauras? Bre, pizda, vakar buvom pa šamano pisom kibirų. Baisus buvo. Pizda, neprimeti baisiogalą, taip suspardė kepalą, nesupratau, kas daros. Kurą pakilau į kosmosą, kai Gagarinas, nachai. Ble, to kas tas Gagarinas? O ką tu gero? Nieko, vakar taip lengvai, bet nesunkiai saurimukų ir šyvų slabatkiai karočio mamuto vaikiamas. O ką, tu irgi tik pagaudėjai? Ne, tai aš tai nelakščiau, karočio užšokų grūmą biškį pasikovau, ten po žemas mėgo, žinai, masės priaugęs, karočio, kur ten prilankstys. Jo, kelienai šaibo meina. Tai tie debilai ten įvaigęs, karočio, šopo pasilaukė tam krumelį, cirkti burzdą, tam mamutui, karočio, kryto vailapas. To pudovų išjungi mamutą? Jo, gerai, čia stopu daug. Jau žiūrėjau, karočiui, ten neandertiolas eina. O kurva, aš galvau jo išnykę, nakui. Davai, sušvilu. Nemoku, nakui. Karočiui, ten neandertiolas, ateik čia. Ką gero neandertiolas, kurva? Sako. Čia bais. Jei girdi neandertiolas, kokie vėjai atputė. Ble, jaučiu, Portugalas nesupranta lietuviškai. Arba iš Baltarusijos atklydęs topdovai. Kaip meška, nakui. E, kurva, raminkis, nakui. Jo, vau, neandertiolas, ramiai, karočiu, tuoj įspręsim šitą bispridelą, mėgsti kiešariuką, patinka kiešariukas, tuoj. Žia, karočiu, neandertiolas, kokio gardaus kiešariuko pasitavar, nesim, karočiu, nesidrovėjo. Pažiūrėk, įdaroja. Nu, nakui, su kaulai, su viskuo. Aš jums labai, buvo labai skanu, viso galo. Nu, davai šerifo žiak savęs, karočiui. Nachu tu jam tą vištą atidavė, reikėjo jungt nachu kaip momutą kokį. Tu vapšia biškimas, tai ar kas tu yra, taigi čia pizda, karočiui. Tas neandertiolas gal paslėdnas ir raudona knygai įrašytas. Čia aplinkosaugininka visi frajeriai, karočiui, prisistatė migom būt. Futbolinkis kaip nori paskiau. Ką žinau, nachu neprakito, kurva gaila čikino tiesiog, kas tu yra. Karočia, o tai nenori biškio olandus varyt padirbėt trūksta žmogaus. Chujoviausia laida. Truputėlį tiesos jums numesiu. Truputėlis tiesos su barbilo bilo bi. Yra žmonių, kurie tau į akis hi hi ha ha, o už akių ne bim bim, ne bum bum. Truputėlis tiesos nuo manęs jums. Truputėlis tiesos su barbilo bilo bi. Sveiki, aš Generimačiai ir kai bandysiu pirmus 10 eurų tai įdėti, tikrai pirmus, dar nebuvom įdėję nieko. Niekur dar nepralaimėjom pinigų visiškai. Siuo, važiuojam. Net, gerai. Taip, tavo apšilimus yra. Pačiit gas. Pačiit gas. Dar 8 eurų gražink, na. Bala, dabar aš... Jis kainavo 3 eurus, blėt, aš 10 įdėjau.
palangą. Vo. Kujuoviausia laida. Sveiki, mėlyjei. Jūs žiūrite rubriką Gyvūnėliai iš arčiau. Ateikite, pažiūrėkime į tuos gražius gyvius. Gyvūnelius. Gyvūnėlių yra visokių. Gražių, mielų ir piktų. Šiandien rubrikoje kalbėsime apie itin įdomų gyvį. Apie tapyrą. Tapyrai yra dručkiukai. O dručkiukai yra patys protingiausi gyvūnijos pasaulyje. Tapyro intelektas prilygsta 5-mečio vaiko protui. Tapyrai taip pat gali išmokti ženklų kalbą. Tik čia jau su juo užsimt reiktų nemažai. 1862 metais Amerikoje tapyro antrasis batalionas kovojo pilietiniame kare sąjungos gretose. Tapyrai turi labai jautres vasles, todėl gali užuosti kebabines 30 km spinduliu. Tai jam labai praverčia, nes jų mėgstamiausias maistas yra kepti koldūnai su česnakiniu padažu. A, ir tapyrų pimpalai yra tokie dideli, kad jie kaip pasistoja, jie su jais kasasi savo šoną. Jūs žiūrėjote gyvūnėliai iš arčiau. Na, daktarėlį, gal jau turite mano testo atsakymus? Apgailę savo, bet jūs turite išangęs vėžį. Aš turiu analinį vėžį? Šeiminėlė, aš turiu blogų žinių. Aš turiu subinės vėžį. Mama, tėvelis turi rūros vėžį. Posi, aš turiu jums kai ką pasakyti. Aš turiu pasturgalio vėžį. Na, tikiuosi, tavo užpakalio vėžys tau nesutrukdys dirbti. Niekada negalvojau, kad mirsiu nuo bizdės vėžio. Kujuoviausia laida. Na ką, norėčiau padėkoti jums visiems, kad žiūrėjote. Noriu padėkoti Šibziui, noriu padėkoti Patreonam. Laikinkit, subscribinkit. O dabar paskutinė laidos rubrika. Stand-up komedija. Stand-up komedijos rubrika. Kujuoviausia laida. Labą vakarą. Biškiu po šiam politinio, šiam, oj, kaip pekinga bus. Truputį politinio humoro pasirašiau, tai aš moku mokesčius ir žinai, kaip pažiūri, kaip miestas nesitvarko ir galvoji, ei tu miestą, tu supis tą valdžią, tvarkykis. Gerai, o dabar bus svečias. Pasitikite mano labai gerą draugą, žmogų su žuviniam lūpom, Antanas Sadauskas. Sveikas. Sveiki, labas vakaras! Sveiki, žinot, kai eini per laiptinę, plėtų. Eini per laip, su pisau, man atrodo. Žinot kaip, galim iš naujo? Galim iš naujo? Žinot kai... Žinot kai eini per laiptinę, ne? Ir tada atsidaro duris ir tu ten matai to žmogaus vidų. Ir tu galvoji, kaip įdomiai gyvena. Kaip įdomiai gyvena tas žmogus, pažiūrėkis, turi katiną. Paplokite, jei kam nors tai būna. Būna? Būna. Gerai, aš dabar šitą labai sugadinau, bet važiuojam į antrą. Žinot, kai eini, tarkim, gatvę ir kažkas mašiną atidaro, ir jis ten gali pažiūrėt, o, kiek daug butelių. Ne, kažkaip kitaip. Ačiū. Ačiū Antanai, paplokit Antanui. Ačiū, kad žiūrėjot. Visi gero. Fatto marmellata. Oh yeah.
City Chuckles, you know.